Gerą dieną visiems jau įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją ir besiruošiantiems praleisti laiką su lietuvišku futbolu. Keliamės į Tauragę, Vytauto stadioną. Čia visai netrukus Tauragės Tauras, futbolo akademija Šiauliai. Iš Vilniaus rajono. Ten jau po pirmo kėlinio buvo 5-0, čia per save į Kaunikas. Vaitkūnas. Simonas Urbys, gražiai tvarkosi ir Kęstutis Bartuškevičius buvo per metrą. Nuo tos situacijos puikiai viską matė ir sekundę luktelėjęs fiksuoja 11 metrų baudinį. Dar kartelį štai čia puikiai klaidina Simonas Urbys varžovus ir Traore. Bet baudinys, kaip bežiūrėsi, buvo nerealizuotas. O dabar Nauris Petkevičius užtikrintai ir Šiaulių komanda 27 minutę išsiveržė į priekį. Realizavusi 11 metrų baudinį, kurį uždirbo Simonas Urbys, o Nauris Petkevičius tą baudinį paverčia įvarčiu. Baravykas rungtyniauja priekyje. Kaip ir Nauris Petkevičius, dabar išvengia jis nuošalės, Petkevičius dublis ir 50 minutę rezultatas tampa 2-0. Pagavęs gerą ritmą Nauris Petkevičius ir įvarčiai vien ką sako. Kalbu apie Kauno Žalgirį ir Širvintų stadione prieš Vilniaus rajono Transinvest. O čia štai toks. Perdamas Lyminvo, jis vienas prieš kelis, vieną jau smūgį jo matėme. Kampinis. Kristupas Kiršys ir Nauris Petkevičius. Tarp kelių varžovų sugebo pirmas būti prie kamulio, jo hetrikas. Nauris Petkevičius šiandien gali tikrai pasimėgauti ir pasidžiaugti. Mušė jis įvartį į savo pusės komandos vartus. Čia Tauro komandos galimybė mušti įvartį. Micevičius. Ševčiukas priešais jį. Micevičiaus perdomos ir Sidas Mačaitis. Pasižiūrėkime pirmiausia kampinį. Smūgis į vartus ir dar ketvirtą uždeda Šiauliai. Kristupas Kiršys atrodo, čia turėtų būti sveikinamas komandos draugų. Mošė Halabi prie kamulio. Baliutavičius tą kamulį perima. Ir Kęstutis Bartuškevičius fiksuoja rungtynių pabaigą. Baliutavičius ten dar atrodo susižeidžia toje paskutinėje situacijoje. Susijėmęs jis buvo šiek tiek už čiurnos. Belieka tikėtis, jog sužeidimas nėra rimtas ir Baliutavičiui nieko nenutiko. O Šiaulių futbolo akademiją galima pasveikinti su pergale. Džiaugiuosi be galo tai, kad vaikinai, sakykime taip, ne pro pirštus pasižiūrėjo šitas rungtynės. Ir aišku, smagu atvažiuoti į Tauragę, smagu atvažiuoti į tokį stadioną. Smagu žaisti ant žolės ir dar smagiau yra pasiekti pergalę, įmušti 4 įvarčius, nei vieno nepraleisti ir žengti į kitą etapą. Taip kad džiaugiamės išėjimu. Nebuvo taip paprasta, kaip atrodo rezultatą švieslintėje, nes, sakykime taip, Tauras irgi turėjo savų argumentų ir ypač tie jų išėjimai tranzicijose iš gynybos į ataką irgi buvo tikrai pakankamai aštrus ir gerai tai, kad mes susitvarkėm gynyboje su tais dalykais. Tai planą maksimum įgyvendino dažnai? Šiai dienai taip, patekimas tikrai taip. Ką galite pasakyti apie Naurio Petkevičiaus pasirodymą? Žinot, manęs tai nei kiek nestebino, nes aš jį matau kiekvieną dieną, aš jį matau treniruotis, aš matau, kiek jisai įdeda darbo, kiek jisai įdeda pastangų ir tai, manęs nei kiek nestebina, nes, anksčiau ar vėliau darbas duoda savo vaisių. Džiaugiuosi už jį.